Sveiki. Šiandien mokinsimės apie procentus. Ir pamoka susidės iš trijų dalių. Pirmojoje dalyje mes prisiminsime, kas yra procentai. Antrojoje dalyje pažiūrėsime, kaip procentai siejasi su paprastosiomis trupmenomis. Ir trečiojoje dalyje pažiūrėsime, kaip procentai siejasi su dešimtainėmis trupmenomis. Taigi, pirmoji pamokos dalis – procentai. Kas tai? Žinoma, visi esame matę plakatų ar reklamų ar televizijos kažkokių tai laidų, kur yra kažkoks tai skaičius, paskiau du burbuliukai, brūkšnelis. Šitas ženkliukas yra procento ženkliukas. Ir jis dažniausiai būna geras, nes dažniausiai su procentais mes žymime kažkokias tai nuolaidas. Jeigu mes norime susigaudyti, ką reiškia tie minus 5 procentai viskam, mums svarbu atsiminti vieną dalyką. Vieną dalyką, kuris yra esminis. Kad 1% atitinka. Kai aš rašau AT, tai aš turiu omeny atitinka. Aš tiesiog trumpinu, kad nereiktų rašyti viso žodžio. 1% vis laik atitiks 1/100 kažko. Bet ko. Gali būti kainos. Gali būti žmogaus ūgio. Gali būti laivo masės. Gali būti grietinės riebumas. Pavyzdžiui, ten būna 9%, ar ne? Tai atitinka tam tikro daikto 1/100 dalį. Reiškia, visas daiktas padalytas į 100 dalių ir paimta tik viena tokia dalis. Tai ir bus mūsų 1%. Antroji pamokos dalis, kaip procentai, siejasi su paprastosiomis trupmenomis. Ir iš esmės, jeigu buvote atidus, tai pirmojoje pamokos dalyje mes jau truputį apie tai užsiminėme. Ten 1% mums reiškia 1/100, dabar 4% bus 4/100. Lygiai taip pat 5% atitiktų 0,05. Vardiklyje visuomet bus 100. Kai kalbame apie procentus, vardiklyje visuomet yra 100. Tarkim, 23% atitiks 0,23. 70% atitiks 0,70. Ir tarkime, 120% atitiks 120%. Pradėsime trečią pamokos dalį. Ją rašysiu žaliai, kad būtų aiškiau. Trečioje pamokos dalyje mes turime kalbėti apie tai, kaip procentai siejasi su dešimtainėmis trupmenomis. Ir tą labai patogu padaryti, procentus susieti su dešimtainėmis trupmenomis, kai mes jau susigaudome, kaip procentai siejasi su paprastosiomis trupmenomis. Ar ne? Tada, kai mes tą susigaudom, mums belieka pasiversti paprastą trupmeną į dalmenį, skaitiklis padalytas iš vardiklio, ir skaičiukliu tą veiksmą atlikti. 4 padalinta iš 100 bus 0,04. Lygiai taip pat 5% atitiks 0,05, arba jeigu mes paversime tai dešimtainę trupmeną, bus 0,05. Lygiai taip pat 23% atitiks 0,23. 70%, jei padalinsime 70/100, galima būtų rašyti, kad tai yra 0,70, bet kalkuliatorius yra gudrus, jis mums nerodo paskutinio 0/10 trupmenoje, kadangi jo rašyti nebūtina, ir parodo mums tik 0,70. Lygiai taip pat ir su 120%, 120 padalinę iš 100, gauname 1/100 ir 0,2.
Tai tiek.